Labas visiems. Grįžome į Kalradijo žemyną, kautis už Sturgus. Ir joje mes padėti Ravangabui, tokiam neidėjai. Jis čia jau kariauja ilgai ir armija jo nusilpus. Manau, kai jisai ilgai čia nebeatsilaikys. Tris armijas ir taip nugalėjo. Įtariu, kad sekanti kova jam bus paskutinė. O mes tada imam. Ir nusisamdom kareivių. Nors ne, man pėstininkų nereikia, man rodos. Oi, per 155. Užtenka. Man pėstininkai reikalingi tik skydų sieną, kuri laikytų. Jeigu jūs norite žaisti per pėstininkus, galima iš karto šito tokį haką galite laikiuką pastatyti, kas nežinojo. Daugumą, aišku, čia jau tas žaidimas nėra naujas, tai praėję, jau žinosi tas taktikas, galaktikas 10 kart geresnis nei mano. Bet yra tokia taktika, kad paprasčiausiai galima pėstininkai žaisti labai paprastai. Statai skydininkus renkės į per pusę. Pusę skydininkų, pusę šturmo pėstininkų. Tai yra su dvirankiais kirviais. Jums žaidimas pats automatiškai padarys, jeigu jūs statysit skydų sieną arba jos reikiuosit, skydininkai ein į priekį, kad saugotų nuo strėlių, o su dvirankiais kirviais, ten ietim kažkokiom, ten visokiais tais alebardam, kaip ten vandėjicai. Be problemų. Jie stovi, slepias nuo tų. Ir kai prasideda puolims, jie žuda. Nes skydininkai jie nėra, daug žalos nedaro. Jie pagrindė yra skydų siena, kuri atlaiko pirmą smūgį. Jų darbs yra, kaip sakant, sugerti smūgį, kaip aš darau, ne? Bet aš žaidžiu pagrindę per lankininkus, per savo elitinius fijanus. Tai automatiškai aš šturmo kareivių net neimu, nes, pas mane žuda ne pėstininkai, o lankininkai. Pas mane tokia taktika. Taktikų yra įvairių, kai sakant, gal gudriau būtų iš tikrųjų tam pėstininkų susirinkti, sumaišyti 50 ant 50. Plius šturma labai gerai prieš raitelius, nes jie dažniausiai turi ten ilgus ginklus, dvirankius, raitelius visus jie užstopint, kaip sakant, sustabda ir nukapoj galvas ir arkliam yra raitelių. Žiauriai čia skamba, taip yra. Tai va, kas kokią taktiką nori. Šiaip sakau, viena iš tokių gerų taktikų pasiteisinusi yra maišyti. Pusę per pusę. Ir gerai, kad kompiuteris jis pats kažkaip tas. Ir nes, žiūrėkit, jūs gaunat naujokus, atkreipkite dėmesį. Gaunat kareivių naujų, kurie neturi skydų. Jie niekada nebus pirmoje linijoje. Pirmoje linijoje stovi visą laiką su skydu. Jie stovės jiem už nugarų. Logiška. Realiai ir aš neleisčiau be skydą į priekį. Nebent būtų labai smarkiai prisidėlęs tas kareivis. Kur avangacija švara? Bratai, man rodos, tau reiks pagalbos tam. Tu galvoji visas armijas sunaikini? Dek šauktų. Virutė. Taip, išsisaugokim. Šiandienos išsaugojim. Ir padėkim, įstokim į armiją. Aš truputėlį padarysiu taip, ir tada įsikišiu. Blin, naktis, bet taip sakant, kad stipriausi kareiviai pirmiausiai ir pastuos. Kad jų truputėlį sumažint priešų skaičių. Archers! Forward! Attack! Move forward! Arrow! Footmen! Forward! Move! Cavalry! Forward! Horsemen! Give them hell! Tegu pabanda jų raitelius su lenkais, su lankais. Delta kovą artimą. Linijais lankininkus atitraukia. Negerai. Jeigu jis prie pėstininkų savo prives, jie neprives. Pasivyjame. Naktis nevelnė, nematau.
Čiut neiškrito iš pado. Iš blefos į mane užsimesti, bandė užmesti. Aha. Koks charge, nu. Aš atitrauk noriu savo raitelius, jisai charge liep jam. Nu tai jopšyk, kaip čia suprasti. Kur tu puoli su tiek kareivių? Idiots? Idiots. Nu fijanai, bet jie žuščiai. Horsemen, forward! Ne, reikia padėti jam eiti. Infantry, move! Horsemen, move! Infantry, move! Forward! Move! Noriu, kad tie žufijanai žūtų, jie daug ką gali padaryti. Tau bahus turbūt nepasitikė. Gerai. Archer, forward! Infantry, move! Move! Cavalry, move! Forward! Move! Gonkiai iškrita kažkoks. Mūsiškis. Čia mūsų likučius Ravangada armijos raitelį žudo. Likučius tiksliai. Soldiers, raise your shield! Infantry, hold fire! O daugiau pulkų čia atfotinė. Stengi. Nu matėm, paskui ten po 300 į dvirankiam, vienrankiam ginklų, taip kad jo. Ir žala nesveika jau. Kur tu čia jau? Kažkur tie ten pėstininkai atsirado. Nu gerai. Horsemen, move! Forward! Move! Move! Arrows! Move! Forward! Cavalry! Forward! Rider! Forward! Infantry! Orders! Kodėl aš jų nematau? Raitelius su laukais, kada negaliu štargus parakti. Nu ir kur mūsiškiai? Kur Ravangada armija visa? Opa, nukirta. Horsemen! O, kaip maniškiai. Move! Move! Raitelius surinkim krūvą. Cavalry! O, rodo. Manau, kad reikia kitaip. Ką tu čia šalia? Tai draugus, Trinas. Rodo, atsistojęs, nu. Arklį pametė, dėdė. Į galvą pametė.
Stovėti smarkiai. Jų ne, jie antrą tyrą, ar trečią, neatsimenu, bet žodžiu daug. Automatiškai jie daro savo žalą vis tiek. Niekam sunku. Oi. Kažkas šaudai manipuliuoja iš rūkų. Laiku. Fire at will! Nu, va, pastiprinimą sulaukiu, dabar jau šokiai. Attack! Archers! Charge! Footmen! Form along! Charge! Pulkit į put. Čia maniškius bandot apsukti, ne? Nuolat. Čia nieko nebėra. Nu, kova nulemta. Čia va. Tada я почував. Речі скине. Viens prieš du. Juk, šiaip matau čia dar daug. Pamečiau skaičių. Ant kiek mažiau priešo. Tai būna. Nu jo, tai jam irgi šarvuoti konkrečiai. Einu visą strėlių pilns vienodai jam. Ei, kontrolinis taškas. Čia sumynė. Kazuitus atbėga banda. O čia kada aš užstrigu, tai negerai. Da, kur tiek jų truputį lempo lengvas pirmų lygių. Kaip skrūsdamas iš po žemės. Į dar vieną bandą.
Viskas, tokios jau paskutinė čia buvo banga. Fu, 25, nu fijanų nedaug. Pagrindė, kad geriausiai 6 fijanai žuodiktas. Va tas yra gerai. We are at your mercy. Bet visus imam Zelangę, Beloisą. We are at... I give up. Reikia visas uždaryti po velniais. Už šitą kovą galima va tokį pergalę ir laiką pastatyti. Stengiamės, kova truko ilgai. Kova buvo sunki ganėtinai, pradžiai ypač. Nes, taip atrodo, kad galą ten atsint. Pradžiai buvo tokių minčių, kad pastiprinimo nėra, biesas žino, kas vykst. Kibirai ant galų pas mums geresnė. Na, aš einu pagrindę, aš nežiūriu į svorį, nes pas mane visi raiteliai. Aš pats raitelis žiūriu į išgyvenamumą. Reikia važiuoti prasiduoti visko. Jis irgi traukia atgal prasiduoti, žinoma. Logiška. Tik man be laisvių nieko nedavė. Už čia gana 3000. Gerai, pinigai man nemaiša, nes į minusą einam, ne tai baisiai, bet į minusą. Tik vis pinigų neturiu minusas. Šarvus atiduosim kareiviam tada. 15 000 pinigų turi. Jeigu karvės avys į kiaulės parduodam, 11 000 liek mum. Maistą dar alyvų galim nusipirkti. Finikų yra. Daugiau kaip visko pusė velnio. Grūdų dai per daug konkrečiai. Palikimo taifą. Einam į taverną, parduodam belais, standartiniai mūsų veiksmai. Pinigėliai. O šitus atiduosim mes į citadelę. Įėjau po žemės. Kam aš įėjau, aš atiduoti turėjau kareivius, paėmė, paspaudžiu įeiti. Va, šitą reikia, ne viršutinį, vidurinį paspausti. Kodėl aš juos atiduodu, biškį taškų įtakos gaunu, nors aš jų daug, taip turiu 27 000. Bet jie nelėtins mane smarkiai, va, kur visas pliusas didžiausias. Man reikia būti kuo greitesniam, mobilesniam, o aš nieką iš žvalgybų nesusikėlęs iš taškų. Čia būtų greičio dadėtų žvalgybą. Čia dieną, kad greičiau vydė per pusnį, per lygumas arba per miškus, ir taip toliau. Šitą aš nieką nedariau, automatiškai pas man ir greitis toksai. Plius mes kažkodėl Perigons kata atsako, tai yra gano bandas. Ir daug tos 0,2. Nes mes turim per daug arklių. Pinigų daug neturi, vadinasi, reikia parduoti ką? Reikia parduoti pigius arklius. Vis tiek dar yra. Šitų negaliu aš pardavinėti, nes jie neš krovinius. Čia yra Varnapolis netoli šiaip kits miestas. Mes ką dabar dar padarysim, tai paimsim, atiduosim šitus daiktus ir šitus daiktus savo kareivių. Pakiltų lygis. Nes pas mane yra ne maksimalaus lygio net lankininkų, tai kad reikia sukelti lygį. Po biškį sukilt, bet reikia, matote, pinigėlių, todėl reikia paprekiauti. 13 000 duoda. Neturės, man rodos, tiek pinigų. Taip, dalį atiduokim kareiviam.
Šitą dalį parduokim. O, liuks. Ką iš maistą turi gerą mum? Mėsytės mes turim, sūrių turim, aliejus, tiksliau sviestą turim, aliejus. Žuvies neverta jiem parduoti, žodžiu, visko turim ir reikėtų vėl parduoti biškį arklių. 10 000 gal biškį. 50 sumažykim arkliukų. Tų 40 palikim, tų 40. Da 0,7 rūpužė. Nu į tų 40 palikim. Da 0,04. Nol, nu ką darysi, nėra. Kareiviai pagis kiti gal. Yra sužeistų kareivių. Yra 13. Turėtų dingti. Nes sužeistų kareiviai jie nevalda arklių. 737. O. Noriu prisijungti porą. Na ką, žiūrėjom pabandyti atmušti porą pilių. Daug idėjų. Na, čia tas 338 įsijoj. Na ką tai Ravangads veikia? Tu neįsiek savo teritoriją atsiminėti. Sako, neįdomu. Visa armijas matos renkas, maistą perkas ir taip toliau. Galvoju. Dabar mes Ravangadui kaip ir padėjom, ne? Pietų imperija. Jo. Vargiai kazuitam pavyks surinkti panašią armiją, kuri galėtų įveikti Ravangadą. Pietų imperija tikrai netvilks armijos, nors negali garantuoti. Tai aš manau, kad jo, čia buvo pats pavojingiausias. Mums dabar reikia į Marunatą. Paaiškės dėl ko. Aš čia nematau priešo armijos stiprios pakolkas. Bet jis galėtų netemti naktį, bandyti eiti atsimti teritorijas. Polek sugrįnko armiją. Zamokres, kas užpuolė? Ai, Pietų imperija ten per tas vietas. Kur tu po velniais trauki? Supratau, jis tipo pagalvoja taip. Mes čia tipo nugalėjom tą didelę armiją. Ar ne? Jis grįžta atgal. Jis pats nežino, ką jis daro. Čia kompukteris. Aš žinau, kad jis jau trauks čia. Padėt gal. Žodžiu, ten rytuose belika tik tais kazuitai, kas ateisda. Pietų imperija sugmastė ateit čionajos. Antrą armiją ar trečią. Nes ten 3 armijas įvykė. Ravangads. Praeitoj sesijai, kai filmavom. Jeigu atsimenam. Kas atsimena? Laiką. Kas neatsimena dislaiką. Turbūt. Dislaikų nereikia. Iš tikrųjų. Taip. Mes čia paprekiaukim biškį. Kareivių mums duod. Aš jūs įmu iš belaisiu, kad vis greičiau jaučiu pinigėlių, pakol kas turiu beveik 500 000, tai kad kol kariauja pinigai nėra didelė problema. Tai paprekiaukim. Mums reikės maistą įvairovės. Alyvųgi turit? Turit 5, paimkim. Alala.
Taip, daugiau nereikia, man. Labai apsikraut žuvį 7, tai kainuoja parduočiau, bet kad nereikia jiem jos. Per daug žuvies turiu prisikrūvęs. Nu ir Rolex pasižiūrėjo, ką darėme per stipriai ir jis nelauk, kol jin susilpnės. Nu, žaidėjasgi žino, kad kai tu pulsigi, tavo armija vis tiek sumažės. Paimk užpulk. Jis paėmė atsitraukė. Ir jų aišku, čia bus 1000 su virš. Bolekai irgi armija 1000 su virš. Nu į ką tu, bolekai, oliolekai, blindarai. Ar jis tikis, kad Rezas atsilaikys? Šiaip čia gynėjų nėra, beveik. Nespėsiu. Ir tokios armijos nesugebėjau užpulti. Nu, boleks, lioleks. Čia įdomiai buvo. 1100 kareivių. Jim šalia pilių. Nu, jim, a gaila. Bus to pilių, sako, ne karą mes. Kaip čia man tą savo armiją dabar išdėstyti? Iš čia puola, ką čia daro? Pulti varo. Jis varo kalną užsimti. Archers! Forward! Infantry move! O nemėtykite su savo kirvuku iš tokio atstumo, vis tiek nieko nepataikysite. Ne. Jis neva. Išeisto pakalbį. Da, norėtum, sako. Tada šias. Infantry! Make a shield! Cavalry! Move! Footmen! Forward! Move! Jo, iš pilies daug atėjo man kareivių padėti. Sėls viens. Infantry! Forward! Form a shield wall! Svarbu, kai išskydų sieną laikytume. Soldiers! Fire! Cavalry! Forward! Move! Cavalry! Attack! Ką tu ten ruošys mesti? Makers! Archer! Form a line! Everyone, give him hell! Nu jo, nabaga, supa jį numušę. Nu čia tai tie pigėkiai, ne. Paniu, tie pigėkiai. Ir mutierų.
Ne vienas nežuvo, vienas sužeidė. Pėstininką. Nu, dabar jūs mano belaisvis. O, bus raitelių. Duosim, čia kareivių papildyt bus. Iš ko pėstininko? Taip, šitus įmam. Iš šitus parduosim, iš šitus, visus va šitus. Įdomu, kur ten tas Oleksų, tą 1000 kareivių trauks. Tikiuosi padėti Ravangadui, nes jie turi atsimti ant tas teritorijas. Nors biesas ano žino. Įtariu, kai jis pirmyn atgal pajudinės, niekas gerą nenuveiks. Kaip visada. Man apie karatėją reikia. Čia buvo Pietų imperijos armija, taip. Civilka. Ravangats trauk link tenais. Su Oleku dar neaišku, ką jis čia darysi, kur išeisi, ką jis čia veiks. Tikiuosi, kai jis nušliauš iki ten, bet nenustebsi, jeigu nenušliauš. Tuos parduot, iš šitų pasidarysim savo kareivius. Taip, einam dabar į citadelę ir perdodam tuos va visus. Tegu sėčia, tame kariautų prieš mane. 3, 6, 9. Kiek čia? 3, 6, 8 vordai. Taip, targolė, prekyba. Ką mes galim parduoti? O, karvytės, avytės ir kiauliukus. Žuvį vis tiek reikia parduoti, nes jos beproto daug, kaip ir grūdų. O, 100 000 užsidirbu. Nu, karas savo pinigus atneša, užsigrobiai tokių atėjus, pardavį. Taip, mes, aišku, ką galim čia taktikui susikelti. Čia jeigu kvietė sąjungininkus į armiją, nors aš armiją nerenku, 10% greičiau atein ir mažiau prarandė įtakos taškų, įtakos. Jeigu jūs žaidžiat va taip renkant armijas, tada jo, bet aš kadangi nežaidžiu, tai aš geriau pasimsiu, kad 20% sumažytų kai pilį, jeigu imbe manęs nuostolių, ir 20% dadėtų, kai manęs nėra kaip pilį. Manau, kad man tas labiau pravers pirks. O mes jojam į Marunatą. Vat dėl ko šits video iš tikrųjų buvo kurts, tai pamatysim. Nes, aš nusprendžiau, kad reikia Ravangadui padėti, nes aš jutau, kad jam ten kvėp ne kažkuo. Negalėjo tai būti, kad 3 nugalėjo ir jeigu būčiau nepadėjęs, jį ten būtų sudaužę. Ten buvo daug daugiau. 2 kartus daugiau armija didesnė buvo ir plus gan ištobulinta. Na, galą ten tik bomžiukai pradėjo lysti. Taip tai ten buvo. Į Haną sargų ten tų, sargybinių. Taip, kad nieka gera nebūtų laukę jau. Šiaip man reiks dasipirkt kareivį. Vlandija, derteriau, nu tiek to. Su Vlandija vėliau pakovosim, dabar mes padarysim vieną dalyką. Blogai, kad derteris paskelbė karą. Labai blogai. Aš atėjau, matom, auksinis deg, jau laikas. Aš norėsiu sunaikinti, aišku, imperiją. Man reikia dabar rinkti drakono ženklą. Pamatysiu tokį didelį. Nu, manau, žinoma. Taip, aš norėčiau pamatyti žlugimą imperijos. Matom, duoda, uždegė slėptuvę, kurią reikia išvalyti. Ir ten rasim paskutinį detalę. Delteris, aišku,
armijų didelių jis nesurinks. Problema ta, kad tie pietiniai miestai ten neturi garnizonų normalių. Ne, mes aišku pulsim tik tai su šitais. Kodėl blogai, kad Derteris mums paskelbė karą? Todėl, kad bėda tame, kad aš kai paimsiu tą ženklą, man duos pasirinkti, arba aš noriu sukurti savo karalystę, arba imperijos priešam prisiekti. Kadangi žaidžiu Sturgus ir kaip ir Avangats karalius, nu ne karalius, didysis kunigaikštis, bet esmė ta pati, tai aš niekad čia per daug negalvosiu ir jam pasakysiu, kad aš turiu ženklą ir tipo su juo mes eisim prieš 3 imperijas, pietų, šiaurės ir vakarų. Su pietų mes ir taip jau kariaujam. Viens, kita. Sunku. Ką čia daugiau nėra yra viens tas, to šildus prie lauželę. Rūro atstatęs. Ten viens ant vieną mūsiškis kažkodėl išbėga kautis. Nu, ne miškinį prieš elitinį katafraktą. Bet jų tengi daug, ne vienas. Ai, viens. Atsiprašau, ten buvo viens. Čia kaip visą laiką lieks pasirinkti viens, ar čia 3 prieš, kiek mūsų, 10 kautis. Nu gerai, viens ant vieną, duosiu aš tau šansą. Nedidelį. Mažą. Visai mažiuką. Iš tikrųjų, tai šansų nebuvo. Na, dabar turėtų, surinkti trapūno ženklą. Ir reikėtų man dabar pas Ravangadą. Bet aš negaliu. Nes didžiausias Derteris paskelbė karą, turėdamas vieną didelę pilį ir jisai puls Šarasą. 100%, nes Šarase 170 gynėjų. Nu, mažokai. Na va, o kaip mes prisieksim Ravangadui, nu kaip mes jau jam prisiekęs, aš jo vasalas, bet kaip mes, žodžiu, pasakysim, kad turim drakono ženklą ir eisim prieš imperiją kariaut, pamatysim kitose video. Ir kaip damušim tuos valandus vienas iki. Visiems iki.